Sveiki, šiandien aptarsim 548, 549, galima sakyti ir 550 dieną, nes vakar nedariau įrašo, sekmadienis, saulutė šviečia, ankstyvas rytas, pležė jau žmonės renkasi, dabar suprantu, kodėl Turkijoje ilgai negalima miegoti, ten užimti gultai, kavinės nedirba, realiai atsigert kavos, reikia ieškoti, kur atsigert, teko degalinę važiuoti. O šiaip kavinės čia atsidaro turbūt pirmos nuo 9, o šiaip nuo 10. Tai va, jeigu būsit Odesoj, žinokit, kad papusryčiauti realiai galit pradėti planuoti nuo 10 valandos. Trumpai biškiai apie Odesą. Vakar atvažiavo mano karys, su kuriuo bendravau seniai, iš tikro po Chersono išlaisvimo operacijos, padariau naktinį interviu tokį pasivaikščiam, aišku, nežiūrėjau dar ką įrašėm, bet manau, kad bus įdomu būtent Contribui žiūrovams, ten aišku viskas rusų kalba, nežinau kaip pavyks padaryti subtitrus, nes laiko nėra šiam momentui, kad juos padaryti, tai paleisiu be subtitrų, o grįžus į Lietuvą pasistengsiu juos gal ir padaryti, sakykime, nes laiko atima. Tai trumpai apie situaciją, fronte didelių pakeitimų nėra, stagnacija, sakyčiau, nu, aptarsim visą tai detaliau, šiek tiek vėliau. Pirmiausia, vėlgi, noriu padėkoti rėmėjams, kurie prisideda prie Contribui, ten rasit nuorodą, kas nori naujai paremti, visuomet prašom. Taip pat dėkui visiems, kas prenumeruojat kanalą, peržiūrėjat kanalą, užsiprenumeruojat, spaudžiat like, tai tikrai skatina video, kaip sakant, reklamą būtent YouTube kanale. Viskas. Pradėkim dienos apžvalgą, kas įvyko, sakyčiau, tom dienom, kadangi ankstyvas rytas, gal na, dar dieną kažkas įdomaus įvyks, tai ir vakare padarysiu apžvalgą, to neslėpiu. Kompiuterį pasiėmęs, tai nėra sudėtinga, internetas geras, viskas tvarkoja. Taip, šiai dienai visi aptarinėjo straipsnį New York Time'e. Aš jo detaliai nevardysiu, bet man ten keli akcentai, kaip pasakyti, ir su jais sutinku ir nesutinku. Pirmas dalykas tai, kad labai lengva aptarinėt, kada tu esi tenai. Tai vat vakar man Kristas ir atsakė daugelį klausimų, kurie man davė nesupratimą, kodėl jie tai daro. Reikia įsigilinti būtent būnant čionai, bet įsigilinti reiktų vertinant ne tik kad karius, karių informaciją, bet reikia pakalbėti ir su vadais. Tai vat kada tu turi tą bendrą nuomonę, tada supranti, kas vyksta ir kodėl tai vyksta. Ir sunku pripažinti, bet tenka pripažinti, kad ukrainiečiai tikrai patiria didelius nuostolius. Tai nenuslėpsi, sakykime, vis dėlto visi žinom, kiek yra sužeistų ligonių, tas neskaičiaus nežinom, bet matom, kiek yra sužeistų ligonių, kaip, pavyzdžiui, Lvove, jeigu būni, kokia kolona atvažiuoja, atveža sužeistuosius. Viskas gerai. Sužeistų yra šiaip vienas, kažkur skaičiuojama, vieni sako, viens prie penkių, tai yra vienas žuvęs 5 sužeisti, vienu atveju vienas žuvęs 7 sužeisti. Tai labai geras rezultatas, jeigu 7 pasiekimas, kadangi iš jų, sakykime, 75% sužeistų grįžta atgal į mūšio lauką. Tai čia yra labai geras. Tai viskas pasiekta dėl to, kad pakeista būtent dar nėra iki galo atidirbta 100% tokia medicinė sistema mūšio lauke pirmos pagalbos suteikimo, kad pasiekti 90% rezultatą. Ir tai manau, kad būtų įmanoma, bet čia yra karas ir turbūt daugiau nediskutuokim apie tai. Taip, grįžtant prie straipsnio, ten yra kritikos, kad ukrainiečiai ištempė flangų, frontą, buvo rekomenduojama permest karius į suteltą ruožą. Aš su tuo irgi sutinku iš dalies. Kodėl sakau sutinku? Sutinku vadovaujantis istorija, sakėm, istorija labai geras dalykas. Jeigu studijuoja istoriją, supranti, kas vyksta, mūšiai kokie vyko, kaip viskas buvo daroma ir taip toliau. Jau ne kartą suminėsiu operaciją Citadelė. Ten visa įdomybė buvo tame, kad šitoje operacijoje sovietai gavo informaciją apie vokiečių puolimą. Jie, aišku, pasiruošė ten daug linijų gynybos, vat, ką dabar padarė Ukrainoje. Vokiečiai irgi žinojo, kad sovietai žino. Bet žinot, kai vokiečiai pasakiau, padariau, tai jie taip ir padarė. Jie, aišku, tą operaciją planavo apie pusę metų, jeigu aš neklystu, ar du metus. Sunku dabar
daug, daug skaitau, daug žiūriu ir tikrai galiu sumaišyti datas ir visą kitą. Bet esmė yra tokia, kad jie suplanavo ir padarė smūgį. Ir jie pralaužė viską. 70 km į gylį. Taip turėjo nuosulį, nieks nesako. Bet kur buvo nesėkmė tai, kad Italijoje įsilaipino sąjungininkai ir teko vieną brigadą permesti į... pristabdyti, sakykime, Italijos frontą. Tai vat dėl to nepavyko iki galo įvykdyti operacijas Citadelė. Bet tuo momentu būtent pralaužė. Tai vat apie tai ir buvo kalbama, kad ukrainiečiams sudaryti geležinį kumštį ir eiti į priekį. Tai šitą vietą aš vis dėlto laikausi su tos nuomonės, aš nesakau, kad reikia atlaisinti flangus, visą kitą. Galbūt nereikėjo į Bachmutą mesti tiek tokių pajėgumų, deginti tokių pajėgumų. O labiau susitelkti pietų kryptimi, tai ką dabar daro Zaporižės kryptimi arba turėtą sarginį variantą Chersono. Čia sakau, čia yra daug variantų ir manau, kad mano taisyklė, kurią laikiausi dar kariuomenėje, kada tarnavau, geriau blogas sprendimas laiku, negu geras po laiko. Tai vat aš palaikau ukrainiečių dabar sprendimus, kokie jie yra, tokie yra, pasižiūrėsim, mes galim tik tai padiskutuot, pakritikuot, bet sakyt, kad blogai daro, niekas nesam teisus ir manau, kad jie irgi su tuo sutiktų. Jie daro tai, ką turi padaryti ir manau, kad viskas bus gerai. Juda į priekį. Šiai dienai juda į priekį, reikia pasidžiaugti ir stebėti toliau. Ten sako, pasikeis situacija, kai gaus lėktuvus ir visa kita. Nėra paramos iš oro, su tuo nesutiksiu, nes F-16 fronto linijoje nelabai padės, dar kartą kartoju. Tai nebus panacėjos ginklas, panacėja nuo visko. Tai čia mes jau tą puikiai suprantam, bet ukrainiečiai deklaruoja, kad tai padės. Aš suprantu, kad norim turėti F-16, jie pagelbės apsaugo oro erdvę. Ta pačia Odesa nuo raketų, ne nuo balistinių, nuo sparnuotojų raketų, dronų, kamikadzių, nuo šitų dalykų apsaugos. O fronto linijoje yra daug, daug kitų bėdų. Ten yra daug priešlėktuvinių zenitinių pabūklų. Čia yra didžiausia bėda. Ir kaip su jais kovot? Vienintelis dalykas, dideli kiekiai antskrydžių turi būti, aktyvacijos ir visa kita. Tai per tą laiką, kol jie kovos su oro pabūklais, sakykime, su zenitiniais pabūklais, rašys tai įsirengs gilumoj minų laukus ir vėl perpras visą situaciją. Čia kaip buvo iš pradžio, atsiminkim, nuo karo pradžios. Pirmiausiai, duokit artileriją, čia mes padarysim. Gavo artileriją, padarė, nesakau, kad nepadarė. Rusai adaptavo. Gavo raudokit tankus, padarysim. Rusai adaptavosi, net tankai kol kas neparodė rezultato. Taip, neparodė, tai kadangi situacija, vat apie tai biški vėliau. Toliau, duokite dabar lėktuvus, nepadarys. Ta prasme, turi būti viskas kombinuota. Tai va didžiausia kritika, turbūt jie susilaukė iš mano pusės, sakyčiau, tikrai neteisingas sprendinys eiti mažom grupėm, bet kitaip nepadarysi. Tai, ką dabar daro, tai mažų dalinių taktika, kuopos lygmenyje, bandoma grauštis, kaip antram pasauliniam kare linija, ją pragraužti ir eiti va taip po biškį į priekį. Šitoj vietoj kas yra blogai? Tai, kad naudojama pagrindinai gyvoji jėga. Ir jos jie tikrai praranda ten daug. Kitas dalykas, vadovavimas, planavimas, va čia yra silpnoji grandis. Ir vat kur sąjungams, sakyčiau, reikėtų apgalvot, kaip adaptuoti ir pamokyti ukrainiečius būtent. Neduot ginkluotės, sakau, ginkluotės reikia, bet ne tik ginkluotė, bet kaip komunikuot, kaip planuot, kaip vadovaut mūšiui. Dabar šio nėra. Bataliono vadas tampa kuopos vadu, brigados vadas tampa bataliono vadu, kuopos vadas būrio vadu. Va taip vyksta sistema. Reiškia, jie vadovauja mūšiui, bet neužsiema managementu. O čia yra didžiausia bėda, nes karininkas, tas, kuris vadovauja mūšiui, turi būti geras menedžeris. Pirmiausia, menedžeris, tada karininkas. Jisai supranta visus veiksnius, kaip kas vyksta aplinkui, ką reikia padaryti, kad pasiekti rezultatą. Ir jisai tą daro. Sakykime, mes verslė skaičiuojam pelną, čia rezultatas yra tavo laimėjimas, pergalė. Niekas nesiskiria karyboje nuo verslo. Jeigu paimsite veiksmų vertinimo lentelę, ta prasme, ką tu planuoji daryti, tai praktiškai, jeigu jūs pritaiksite verslė tą, ką aš kartais padarau, dabar daug kur intuicija naudoja, nori, nenori, tai gyvenimas priečia, bet realiai kariuomenė intuicija negali vadovautis. Turi ją jaust, bet vadovautis negali 100%.
nes tai kainuoja žmonių gyvybės. Tai perini visus tos punktus, turi teigiamą rezultatą, nes iš ten pastebė visus minusus. Ir tada galvoja, kaip iš tų minusų padaryti pliusą. Va čia yra pagrindiniai dalykai. Trumpai, kaip jis sakau, vertinu situaciją gerai, palaikau ukrainiečių sprendinius taip kaip yra ir ten kritikos aš neduosiu. Blogai daro, gerai daro, smagu, gerai daro, pagirsim, blogai daro, susilaikysim, pakritikuosim, bet negam pasakyti, kad tai yra blogai, tai yra mūsų nuomonė. Nes niekas neįsigilina čia, kaip yra paruošti kariai, vieni geriau, kiti blogiau, tai tas vadinamas žmogiškasis faktorius daug ką lemia. O to žmogiškojo faktorius čia yra labai daug, nes įsivaizduokit, kad kada kariuomenė buvo 200 tūkstančių, vienas kiekis karių ir vadovaujančio personalo, kai yra milijonas, jau yra kitas. Įsivaizduokit, kai jeigu bus 3 milijonai, ką dabar jau kalbos eina daryti papildomą mobilizaciją, prišaukti papildomų karių. Tai yra nesuvokiami skaičiai, per trumpą laiką tu turi paruošti karo metu, per vadovaujantį personalą, tai ką tu darai, tu kai atsargoji esančius karius, atsargoji esančius karininkus, kurių parengimas visiškai netitinka šiuolaikinio karo strategijos. Tai aš įsivaizduoju, kaip generolui Zalužniui yra sudėtinga visą tai apjungti į vieną sistemą. Tolbiau, kad ir generolai yra skirtingo lygmens, parengimo lygmens. Vieni masto vienaip, kiti masto kitaip. Rasti bendrą konceptą irgi yra sudėtinga. Matom, kad eksperimentų daug yra. Generolas Irskis daugiau vadovavosi antro pasaulinio karo taktika, ką mes matom, linijinė gynyba. Bet jau ten irgi eksperimentuoja. Kai matėm, buvo padaryta manevras atsitraukti, leisti priešui įeiti Kupiansko kryptyje į priekį. Tada artilerija nesugebėjo dengti tankų, puolančiųjų grupų piruočių. Jie greitai persigrupavo ir sunaikino, sustabdė puolimą ir atmušė atgal. Tai daug yra pavyzdžių, daug pavyzdžių yra gerų. Nesakau, kad yra visi sprendiniai blogi. Ir reikia žiūrėti, vertint taip, kaip yra ir toj situacijai, kokia yra, taip bus. Mes nieko nepakeisim. Todėl reikia susikaupti ir padėti ir jiems kiek galime labiau. Trūksta tikrai daug priemonių, jeigu, sakykime, nuo planšečių, kur perdaviau, tai čia yra tik tai lašas jūroje, vakar Hebra evakuacija darė savo žmonių, tai kur gavo planšetės, evakuacija nesužeistųjų, tai yra 200, taip iš apkasų traukė, kur apkasai buvo pilkoj zonoj, iš ten traukė savo paliktus karius, kūnus, ir kad parvežti į Ukraino žemę ir juos taip, pagarbiai išlydėti paskutinę kelionę. Tai vat ir tokius darbus atlieka, pramušė padangą, rašo reikalingos padangos. Nu, nežinau, pažiūrėsim, kuo galima padėti, yra sprendinių. Tai vat čia yra tik tai lašas jūroje, bet kai sako, atvažiuojam puolimo metu suteik pirmąją pagalbą, nes jie būna kartais paskiriami kaip pirmos pagalbos paramedikai, nes ten yra paramedikų stiprių. Sako, matom, kad kariai išeina be vaistinėlio į fakų vadinamą, tai įsivaizduokit. Ką, kur tai visa, nu, man yra nesuvokiama, bet sukasi, kiek galima ir daro savo darbą. Tai reiktų susitelkti, pamiršta tuos konfliktus, pamiršta tuos vadinikus, visus, kurie prieštarauja, kad čia Ukrainai nieko nereikia, reikia eiti prie susitarimų, susitarimai ves mus tik tai prie kito karo, uždėlis to ir galbūt kitoj kryptyje. Tai grįžtam, kaip sakant, su ta nelabai malone gaidele atgal į frontą. Taip, atsidariau kaip tik Kupiansko kryptį. Turim Dvaryčną, Kupianskas. Čia vėlgi rašistai skalambė, kad jau jie užėmė Sinkivką. Nihera jie nieko neužėmė. Jie yra taip, kilometras nuo Sinkivkos. Ir vykdo jos apšaudimą iš visų ginklų, kokius tik turi. Taip, ten intensyvi kova vyksta. Spaudimas didelis vyksta. Niekas neslėpia, jinai galbūt bus ir apleista, tai vat apie ką ir kalbu, galbūt geriau padaryti manevrą į gylį, šiek tiek atsitraukti atgal, leisti įeiti ir jį sunaikinti. Bet čia sakau, yra pribojamas upės, kuri teka. Ir jeigu jie atsitrauks už upės, ukrainiečiai vėl bus bėda, tai sunku pasakyti, kas geriau. Vėlgi, reikia žiūrėti situaciją, labai daug vertinti patiems ukrainiečiams. Aš vis dėlto eičiau upę daryčiau paskutinę gynybos liniją vadinamą. Ir iki jos, joje daryčiau tą liniją, o iki jos daryčiau manevrą. Čia, aišku, yra, dabar jeigu neklystu, galim pažiūrėti kiek kilometrų.
Jeigu taip įmant iki upės, Sinkivka, turim 9 km, 9 km gylyje. Nu, praktiškai galima sakyti, normaliai manevrinę gynybą galima padaryti ir perėti, ne tik gerai apsiginti, bet perėti kontrpuolimą. Tai išvystyti kontrpuolimą. Bet čia sakau, čia ukrainiečiai savo sprendimą priėmė, jie tai ką daro, tą daro, reikia juos palaikyti. Tai va, Sinkivkoje vyksta intensyvus mūšiai, pagrindinės pajėgos, aišku, sukoncentruotos yra tuose, kai aš sakau, 10 km, čia 16 km pas mane rodo. Tai va, įsivaizduokit, kad šitoje kryptyje yra viskas su koncentruota ir jų tikslas yra Petropavlivka. Pirminis atakos objektas yra Petropavlivka. Toliau yra Kupianska vokzalinoje, tai Vuzlovoj čianai. Kodėl sakau vokzalina? Todėl, kad nu, ten stotis yra. Ir kas yra patogu su ta stotim? Tai, kad iš Valuiko atsidaro linija. Čia yra tiesioginė linija Valuikos. Paduoti šaudmenis, nes Valuikose yra hubas, į kurį suvažiuoja viskas, kas reikalinga aprūpinimas ir ateina į fronto liniją. Tai įsivaizduokit, 80 km tu turi greitą pristatymą į fronto liniją. Tai vat viena iš dalykų, kas reikia jiems dabar Kupianskai Vuzlovoj. Nes šiam momentui jie pristato iš dalį į Dvoryčną tiesiai iš Valuikų. Išjungiau šiek tiek žemį. Taip, iš Valuikų pristato tiesiai į fronto liniją. Tai mes, jeigu Valuikas turime čia, pristatymas yra 503 km, įsivaizduokit. Toliau viskas juda žemyn į hubą. Vienas iš dalykų, kur pristatoma į Svatovą, bet traukiniais į šitą vietą. Va čia vat ir pristatymas pagrindinės hubos šiai dienai. Į Starobilską. Ir iš čia pristatoma jau į fronto linijas. Tai yra 30-40 km. Tai yra idealus variantas, greitas aprūpinimas fronto linijos. Toliau, kaip sakoma, čia vyksta, tikrai patvirtino, kad vyksta rašysnės kariuomenės reorganizacija, keitimas dalinių, to neneiksiu, ne tik, kad jau Skalambija, sakykime, Telegram kanalai apie tai, bet jau patvirtino tai ir esantis kariai tenai. Toliau mes judam į apačią, čia vėl, sakykime, suintensyvėjo šiek tiek kovos, bet kol kas rezultato nėra, jeigu kalbant apie Bilogirovką. Bet jų tikslas yra išeiti ant šito kelio ir judėti link Serebriankos. Jų yra tikslas. Aišku, kai išeis ant Serebriankos, mes suprantam, kad po biškį uždarinės šitą liniją. Bet čia kol kas viskas taip ir sustoja, į priekį nėra. Ukrainiečiai yra praradę šiek tiek pramoninės zonas Bilogirovkoj ir laiko gynybą dantimis įsikandę į žemę, kaip sakoma. Turim toliau situaciją Bachmute. Čia vyksta šiaurės, sakyčiau, nelabai teigiami dalykai. Ukrainiečiai yra praradę pozicijų ir praradę pozicijų būtent Berchivkos kryptyje. Pabandysiu parodyti, jeigu mes turime Berchivką. Va. 23 dieną šiaip pažymėta, kad buvo praradimas, 23-24, bet realiai Deep Steep Mapas taip rodo. Bet realiai, kaip ir minėjau, jie jau jas prarado šiek tiek vėliau, bet esmė yra tokia, kad Berchivkoje permestas didelis rezervas, į ten metamas didelis rezervas ir jie bando ukrainiečius išmušti iš šito įsikišimo Berchivkos kryptyje. Žiūrėsim, manau, kad ukrainiečiai čia atlaikys ir pajudės į priekį. Didelių nuostolių nebus.
Bachmute judesio nėra, kaip laikosi, taip laikosi pačiam Bachmute tos pačios pozicijos. Klišijovkoje vyksta intensyvūs mūšiai, dėl Klišijovkos tikrai intensyvūs mūšiai, ten kaunasi tikra, ne tik, kad kaunasi, bet ten vyksta ir gatvių mūšiai, kol kas daug informacijos nėra, Andrijivka lygiai tas pats, jinai laiko įmojo pusiau apsupime, bet čia yra laiko klausimas, kiek ilgai tai tęsis, sakykime, nes čia jiems dabar yra tiklas išlaikyti aukštumas. Aukštuma yra pagrindinė Klišijevkoje, kur ukrainiečiai nori užimti ir pastatyti savo artileriją. Čia jų sprendinys, kai sakau, apie tai nereikia diskutuoti. Toks yra sprendinys ir jie to laikosi. Toliau Kurdiumovka kol kas be pakitimo, ten ukrainiečiai užstrigo, sakykime, puolime. Avdijivka, Marinka, ten stabilu. Rašistai puola, gauna malko, atsitraukia, didelio pakeitimo nėra kažkokio, kad apie ką būtų verta diskutuoti. Toliau mes turime Uhledaro kryptį, čia puolimas įstrigo, nes kadangi, kaip ir minėjau, jau ir rašistiniai kanalai patvirtino, kad permetamas rezervas buvo permestas į Volnovachą, o iš ten, aišku, jau patraukė link Uhledaro krypties stabdyti puolimą ir čia dabar ukrainiečiai, manau, vykdys peris šiek tiek į gynybą ir turės nori, nenori, galbūt taktinė situacija kažkuria pasigers taktinės pozicijas, bet realiai nebus kol kas greito prasiveržimo į gylį. Taip, Staromajorskas mūsų. Čia ukrainiečiai lygiai taip pat, kol kas juda Staromlinovkos kryptimi, tai juda kairiuoju upės krantu, jis yra aukščiau ir apeidinė Zavitnė Bažanė. Kol kas prasiveržimų didelių nėra, tai ten vyksta intensyvūs mūšiai, vyksta Novo Donecko, Kremenčiuko, Novo Donetskas va čia, Kremenčiuko pusėn. Mūšiai yra automatiškai link Staromlinovkos, Volodinė, Remivka. Ir aišku, Prijutnoje, va tas iškišulys, bandomas nukirsti. Ta iškišulį bandoma nukirsti, sakau, čia yra aukštuma, kurią jie turi pašalinti. Tai dabar ką daro, tai daro vėlgi lėtas priešo naikinimas, stiltinimas ir tada proveržys į priekį. Mes pamatysim, taip kaip buvo su Staromajorsku, ilgai nuobodžiai, bet į priekį. O Staromlinovkos čia dar yra minų laukai, aišku. Tai čia dar kovoja su minų laukais ir kai jie perės juos, tada jau bus galima lengviau turbūt kvėpuoti. Jeigu kalbam apie Robotinos kryptį, Robotino, arba Robotinė, kaip vieni sako, lietuviškai sunku yra išversti teisingai tą pavadinimą, bet tiek to. Čia jau realiai ukrainiečiai yra atėję iki Novo Prokopivkos, ir randasi prie pirmo, galima taip sakyti, namo Novos Prokopivkos kryptyje. Ir visas mūšis vyksta vat, būtent linijoje va, šitoje, kur dabar bandau, Verbovoje, Novo Prokopivka ir šiek tiek, jeigu neklystu, reiktų Kopany. Ne taip gavosi, norėjau kitaip šiek tiek pažymėti. Tiek to. Yra kaip yra, tai vat šitoje kryptyje vyksta mūšiai. Ir čia ukrainiečiai ne tik atvyksta, čia yra vyksta ir apkasų valymas. Ir juda jie praktiškai siekia artileriją ir jau mūšius vykdo taip pat Solotka Balka. Tai nepaslaptis. Ir manau, kad daug laiko nereiks nepraeis ir mes matysime, kaip distipmepė bus atnaujintos naujos linijos su praplėstais plasdarmais ir plasdarmas bus formuojamas iš čia. Aišku, tada jau galės jie ramiau praplėti plasdarmą, flangus, tiksliau praplėti, išplėti plasdarmą, pritraukti toliašaudę artileriją, tai ta 155 kalibrų, ką mes esam perdavę, tai yra NATO sąjungai perdavę,
Ir tokiu būdu jau judėti į priekį, nes čia jau gaunasi, kad yra pereiti pagrindiniai minų laukai. Koks yra didelis pliusas, tai yra minų laukai pereiti. Toliau iš to jie jau vykdė ukrainiečiai stipriai žvalgybą, matė, kur juda iš antros linijos į pirmą liniją, kokiais keliais, kaip juda rašysinės pajėgos. Ten tikrai pasiruošta judėjimui į priekį. Tai ką tai reiškia? Reiškia, jie jau žino judėjimo kelius, kad nereiktų rautis ant minų laukų. Žino, kaip jie yra važiuojami, tai nėra kelias tiesiai, žino, kur posūkis, kurioje vietoje pasukti ir taip toliau. Tai yra palengvina judėjimą būtent laužant antrąją Surovikino liniją. Tai va dabar tikslas yra antroje Surovikino linija ir išėjimas į operatyvinį gylį. Tai yra operatyvinį, kur galima bus jau veržtis link Azovo jūros. Bet čia yra tikrai netrumpalaikė perspektyva, daug kas sako, iki rudens operacijos, aš su tuo sakyčiau irgi sutinku, kad iki rudens, bet mūšiai nesustoja prasidėjus lietumis. Keis taktiką, keis viską ir manau, kad šitoj vietoj ukrainiečiai dar parodys savo dantukus. Manau, reikia juos palaikyti ir bus viskas gerai. Tai vat, toliau judant apačion, tai mes turime Chersono pusę, ten kai matot, vyksta daug lokalių mūšių, daug dirba specialiosios pajėgos ir priešą naikina. Kaip ir minėjau, 205 brigada yra kaip ir apsupta, ten yra verkimas, maisto neturi, jau visur visi apie tai kalba. Manau, tai yra teisingas pasakymas ir žiūrėsim. Tai bus turbūt vienas iš didesnių apsupimų arba sunaikinimo. Tai minus viena brigada jau yra didelis pliusas. Kaip žinot, prieš kelias dienas, sakykime, buvo vykdoma dronų ataka ant Krymo. Tai jinai vykusi buvo už Simferopolio apie 20 km. Ten yra įsidėjusi 126 rusų brigada. Jinai patyrė labai didelius nuostolius. Labai, kaip sako. Į ligoninės buvo pristatyti ir žuvę, į morgus žuvę kariai, į ligoninės sužeisti kariai. Tai ukrainiečiai moka daryti oro atakas. Jeigu sako, kad numušė 42 dronus, tiek to, kad ir numušė 42 dronus, gali 60 dronų numušti. Esmė yra kame? Esmė yra tame, kad kažkuris dronas praėjo ir pataikė ten, kur reikia. Tai dar kartą parodo, kad rašistai lygiai taip pat nesugeba, tiksliau, jie nesugeba susitvarkyti su oro atakom. Tai, ką turėjo ukrainiečiai iš pradžių, dabar jie susitvarkė, dronus praktiškai perima 100%. Raketos ten apie 70%, vidurkis yra 72% perimtų oro taikinių. Tai yra geras rezultatas. Rašistai kol kas šito nepasiekė. Tai palinkėkim ukrainiečiams toliau kirsti tiksliai į gilumą ir naikinti priešą gilumoje, o ne 30 metrų nuo apkasų. Tai tiek šiandien naujienų iš fronto, naujienų iš saulėtos Odesos. Laukia vėl saulėta diena, šiek tiek pakeliavau. Tiksliau vakar skiriau laiko laisvo nedaug. Odesai užfilmavau, prisiminiau savo šito projekto pradžią vis po Traveler. Įdėsiu ir video apie Odesą, ką pamačiau, kiek skiriau laiko, tiek skiriau. Nebus ten išsamus visi objektai Odesos, ką galima. Bet nusprendžiau keletą objektų paimti, parodyti, ką galima nuveikti Odesai. Tai tiek. Tai dar kartą dėkui, kad žiūrite kanalą, stebite kanalą, matau pagal rezultatus, kad daug grįžtančių žiūrovų, tai reiškia, ne vieną kartą jau žiūrite, kabina šitas kanalas. Visiems matnikam noriu pasakyti, užsikniskite, jūsų komentarai vaikiški, atidirbti suprantu, kad reikia rašistams tas kapeikas, bet pagalvokit, ar verta parduoti sąžinę velnį. Kai sakot, Ukrainoje nėra karių, yra, patikėkit. Rezervai dideli dar laukia, kurių mes matom net nepaimtųjų kariuomenė rezervus, čia kokie vaikšto, o dar rezervai ruošiami, kurių jūs net nežinote kiekio. Tai rašistai jau to neturi, jiems yra bėda. Tai tiek. Spauskit like, jeigu patiko. Skaitot, kad verta prisidėti prie projekto, galite finansiškai paremti projektą, kad jį išlaikyti. Nuoroda yra tenai įdėta, būtent į Contribee platformą. Ir iki sekančios apžvalgos.